Šis brandas turėjo pardavimų, turėjo klientų ir vis tiek bankrutavo. Tai ar atpažinsi, kas tai per prekinis ženklas? Pažiūrėk iki galo. 2000-2010 metais tai buvo vienas stipriausių JAV mados brandų. Pajamos viršijo $2 milijardus, aukštos maržos, aiški pozicija, kokyba už prieinamą kainą. Prasidėjo pokyčiai rinkoje. Atsirado Zara, H&M, greitoji mada, dažnesni kolekcijų atnaujinimai ir klientai pradėjo ieškoti pigesnių variantų. Valdančioji komanda priėmė sprendimą. Pradėjo taikyti vis daugiau nuolaidų, o išpardavimai tapo praktiškai nuolatiniai. Ir dabar kodėl tai padarė? Kad išlaikytų pardavimų apimtis, konkuruotų su pigesniais brandais ir kad neprarastų klientų. Bet kas nutiko per kelis metus? Klientai priprato pirkti tik tai su didesnėm nuolaidom ir nebepirko pilną kainą. Pardavimai vyko, bet tik su nuolaidom. 2012-2016 metais pardavimai stagnavo ir pajamos siekė apie $2,5 milijardų. Bet pelningumas krito. EBITDA marža sumažėjo nuo 16 iki 10%. O tai reiškia 10 milijonų prarasto pelno kasmet. 2011 metais įvyksta išpirkimas apie 3 milijardai sandoris, skola išauga iki $1,7 milijardų, palūkanoms apie $200 milijonų per metus. Ir tada atsiranda uždaras ratas. Reikia parduoti daugiau nuolaidų. Daugiau nuolaidų, mažiau pelno. Mažiau pelno, dar didesnis spaudimas. Ir vėl taip pat. Kokio rezultato pasiekė? Pardavimai vyko daugelį metų, klientų buvo, darbas vyko, bet pelnas mažėjo sistemingai. Ir 2020 metais bankrotas. Tai J.Crew prekinis ženklas ir jis žlugo ne todėl, kad neturėjo klientų. Jie žlugo, nes neuždirbo iš pardavimų. Ir štai 4 klaidos jų versle, kurios dažnai būna ir pas mano klientus. Fokusas į apyvartą, o ne į pelną, nuolaidos be skaičiavimo, kainos mažinimas vietoj vertės didinimo ir klientų išmokymas laukti akcijų. Ar įmanoma tai išvengti? Be abejo. Žinok, kiek pelno lieka po nuolaidos. Skaičiuok savikainą prieš nustatant kainą. Nuolaidas naudok kaip strategiją. Ir neaukok maržos dėl apyvartos. Būtent dėl tokių pavyzdžių mes mokymuose darome 3 dalykus. Suskaičiuoji tiksliai savikainą su viskuo. Mokesčiais, įranga, nusidėvėjimu, viskuo. Supranti, kiek realiai kainuoja tavo paslauga ar produktas. Ir tik tada skaičiuoji, ar gali daryti nuolaidą ir kiek. Jei vis dar kyla klausimų, kaip teisingai apskaičiuoti ir nustatyti kainą tavo versle, parašyk, pakalbėsim.